Sveiki, aš esu Skirmantas Malinauskas, džiugu su jumis sveikintis, ypač tokį ilgą šventinį savaitgalį. Na, pirmiausia, Jonas ir Janina su praėjusiomis šventėmis, na, o puikiai suprantu, savaitgalis ilgas, daug pramogų, daug galimybių pabendrauti su draugais ir artimaisiais, kažkas galbūt sunkiai kelsis ryte sekmadienio, kažkas galbūt pakeliui yra į namus, nežinau, kiek jūsų žiūrės, bet kuriuo atveju pasikalbėsime apie pozityvą ir apie geras naujienas. Sostinė gražėja, modernėja, keičiasi, na ir vietoje buvusios sporto stotelės atsirado vienaragių stotelė. Sporto stotelės pavadinimas buvo pasirinktas dėl šalia esančio fabriko, na o dabar Vilniaus valdžia sako, kad vienaragių stotelė turėtų įprasminti tokių startuolių kaip Vinted arba Nord Security sėkmę, pritraukiant investicijas. Startuoliai, kurie pritraukia daugiau nei milijardą, yra vadinami vienaragiais. Tikrai labai smagu, kad lietuviam taip sekasi ir galiu tik tai palinkėti, kad tokių startuolių būtų kuo daugiau. Na, bet šitas pavadinimo keitimas sulaukė nemažai ažiotažo, iš karto pasipylė kritika socialiniuose tinkluose, na ir pavyzdžiui, Vytautas Sinica, politologas, pareiškė, kad tokiu būdu Vilniaus valdančioji dauguma stengiasi miestą paženklinti savo svarbiais ženklais, apeliuodamas į vienaragius ir LGBT kultūrą. Atleiskite iš kaimo, kažkokia boba, ką? Tikrai nenoriu liūdinti Vytauto Sinicos, bet aš jam galėčiau priminti, kad vienaragiai jau seniai yra užvaldę Lietuvos Respubliką. Beje, kad ir kaip keistai tai skambėtų, valandą šią savaitę būtent apie tokius dalykus mes kalbėjomės su patronais. Tai yra tiesiog apžvelgiam sąmokslo teorijos, kurios dabar susijusios su Zelenskiu, skaičiumi 73, tokiais dalykais kaip vasaros vartai, na ir ten taip pat buvo kalbėta apie vienaragius, grifonus, liūtus ir erelius. Tiesiog neįtikėtina istorija, dabar mes tęsime Vilniaus modernėjimo, gražėjimo temą. Tai yra šių metų, sausio mėnesį, aš padariau epizodą, kurį išleidau ir kurį galite iki šiol pasižiūrėti, apie tai, kas darosi Vilniuje su medžio kirtimu. Kaip meras kalba apie darnų vystymąsi, ten žaliasias bangas ir panašiai, o iš tikrųjų viskas vyksta lygiai priešingai. Ir aš ten kalbėjausi su keletu žmonių, kurie skundėsi merui dėl bendrovės Revo vykdomo nekilnojamo turto projekto jų kieme. Iš esmės ten yra paimta teritorija, statybų metu teritorija, kuri visiškai nepriklauso bendrovei, jinai keičiamas yra landšaftas, ten kasama žemės ir aišku kyla pavojus medžiam. Vieną kartą buvo kreiptasi, antrą kartą buvo kreiptasi, galų gale meras vietoje to, kad darytų kažkokį poveikį bendrovei, kviestųsi vadovus, sakytų, žiūrėkite, jūs gyvenime daugiau nei vieno statybų plano nebesuderinsit. Pone merė. Na, bet meras nusprendė nieko to nedaryti, tiesiog užblokavo savo darbinėme elektroninėme pašte žmonės, kurie kreipėsi. Tu nesi meras. Galų gale bendrovė tiek sužiūrėjo, kad pradėjo versti kaštoną, seną tuopą, seną beržą, augusius kieme, kurie metė šešėlį, kurie vaizdą visą kiemą, ar ne, tai buvo labai seni medžiai kažkada sodinti žmonių, na ir bendrovė tai buvo visiškai nusispjaut, tada viena gyventoja iškvietė policijos pareigūnus, šie pradėjo rašyti protokolą, pakvipo dideliu skandalu, na ir meras nusprendė nieko nelaukti, iššauti pirmas. Facebook'e jis parašė, kaip jam tas įžulumas nepatinka, kaip jisai kovos, ir jisai nurodė, kad bendrovė Revo turės 1000 medžių atsodinti ir sumokėti daugiau negu 100 000 eurų baudą už tai, ką jinai padarė. Jau ir tada buvo aišku, kad ta 100 000 yra tiesiog pasakos ir tiesiog paklausykime, ką aš sakiau sausio mėnesį. Taigi, žmogus sugebėjo iš situacijos, kurioje jisai pats neša labai labai didelį atsakomybės naštą, pasidaryti sau tiesiog pigų PR. Ką jisai padarė, jisai pirmas pradėjo šaukti apie problemą ir išsiuntinėjo iš esmės žinutę visiems, aš meras, aš nubausiu vystytoją, iš to vystytojas tik tai pasijokė. Pirmiausia, merai nedalina jokių baudų, tą reikia suprasti, ar ne? Tai gali daryti, na, pavyzdžiui, policijos pareigūnai, aplinkosaugininkai, tai gali daryti, bet kuriuo atveju visos baudos gali būti ginčiamos ir galutinį sprendimą pasako teismas, kokio tai dydžio turėtų būti bausmė, kiek jinai turėtų būti adekvati ir taip toliau. Tikrai ne meras, taip kad visi šitie mero grasinimai yra tiesiog tuščias oro drebinimas. Aš tik priminsiu, kad Remigijus Šimašius kažkada buvo teisingumo ministras. Tai galvoti, jog jis nežino šitų teisinių niuansų, būtų tiesiog kvaila, o jeigu jis ir nežinotų, aplinkui yra teisininkai, kurie jam galėjo paaiškinti visą tai.
Tai kuogi viskas pasibaigė, aš sakiau, jokių blogų naujienų, galima tik tai pasidžiaugti, kad Lietuvoje buvo įvykdytas eilinį kartą teisingumas. Na, pirmiausia, Vilniaus apygardos administracinis teismas pasijuokė iš tokių tauzijimų mero, pasakė, kad tokios žalos nustatymo metodikos apskritai yra neteisėtos ir tai yra visiška nesąmonė, lygiai tą patį, ką aš sakiau, bet galų gale buvo pasiremta galiojančiais įstatymais ir priimtas sprendimas. Čia aš sekundėjai sustosiu, pagalvokite, štai jūsų kieme auga brandus medžiai, ateina statybininkai, juos nukerta be jokio leidimo, bendruomenė sukyla, kyla ažiotažas, rezonansas, iš tikrųjų akivaizdus neteisingumo pavyzdys. Kaip jums atrodo, kokia už tai gali būti skiriama bauda? Jūs visiškai teisus, jeigu pagalvojate apie 30 eurų. 30 eurų ir žalos atlyginimas, kas reiškia dar 2000 eurų už tai, kad medžiai buvo nukristi. Aišku. Kai pagalvoji, baudos yra tokios įspūdingos, kad, pavyzdžiui, kepant kokį šašlyką ar kokius burgerius, jeigu staiga pritrūkai malkų, lengviau yra nueiti pas kaimyną, nusikirsti ten kokį nors jo medį ir sukurenti. Nes bauda bus 30 eurų. O įsivaizduokite, kiek kainuos dabar jūsų laikas, jūsų degalai, jūsų automobilio amortizacija, jeigu jūs važiuosite tų malkų kažkur ieškoti. Ir kitas dalykas, kai mes kalbam apie statybas Vilniuje, sostinėje, centrinėje miesto dalyje, senamestyje, kai mes kalbam apie istorinės vietas, ten auga seni medžiai ir kai tu tiesiog paėmi jos, nukerti ir gauni 30 eurų baudą, kaip jūs manote kitos statybų bendrovės, kaip jos elgsis, jeigu koks nors senas medis joms trukdys vykdyti savo darbus, kokią nors tvorą pasistatyti ar panašiai, ar juos labai tas 30 eurų atgrasys nuo tokių medžių kirtimo, o bendrovė Revo aš asmeniškai noriu perduoti linkėjimus ir pasakyti, kad nepamirštumėte ir šį sezoną užsidėti lakierkų, nusiblizginti batukus ir keliauti pasidaryti fotosesijos, kaip jūs sodinate medžius, aš tikiuosi, kad žmonės tai prisimins. Buvęs Rusijos prezidentas, taip pat buvęs Rusijos premjeras, o dabar tiesiog Rusijos saugumo tarybos pirmininko pavaduotojas, na bet aišku svarbesnės jo pareigos yra Jedina Rusija, tai yra vieninga Rusija, Rusijos valdančiosios partijos pirmininkas Dmitrijus Medvedevas, turi pasirūpinti savo sūnumi, apie tai rašo The Insider ir mačiau, kad Lietuvoje šitos informacijos iki šiol nepasirodė, man keista kodėl, nei tikrai įdomi. Dabar Dmitrijus Medvedevas į save bando atkreipti dėmesį štai tokių pareiškimų pagalba, aš jų nekenčiu, birželio 7 diena, ir jisai rašo, atsakau, aš jų nekenčiu, jie niekšai ir išsigimėliai, jie trokšta mūsų Rusijos mirties, kol aš gyvas darysiu viską, kad jie išnyktų. Štai tokie pareiškimai, kurių dabar aibė ir kol vakaruose į juos reaguojama, aiškinamėsi, ką Medvedevas turėjo galvoje, vakarų lyderiai reiškia susirūpinimą, pačioje Rusijoje pasirodė informacija, kad Medvedevas tiesiog pacitavo Romos senatorių Marką Porcijų Katoną, kuris dar buvo vadinamas cenzoriumi Katonu, ir jisai kiekvieną savo pasisakymą senate pabaigdavo žodžiais Kartagina turi būti sunaikinta. Tuo įsijėjo istorija. Na ir panašu, kad Medvedevas visus savo pareiškimus socialiniuose tinkluose gali pabaigti žodžiais Ukraina turi būti sunaikinta. Na ir žmogus, kuris štai taip kalba apie vakarus, jisai pamiršta paminėti, kad jo sūnus ilgą laiką gyveno ir studijavo Jungtinėse Amerikos valstijose. Ilja Medvedevas buvo priverstas grįžti į Rusiją po to, kai Jungtinės Amerikos valstijos jam tiesiog panaikino vizą. Na, o viza buvo panaikinta pradėjus taikyti sankcijas, taip pat ir Dmitrijui Medvedevui, galbūt dėl to jis tai pyksta ant vakarų. Pirmiausia, Dmitrijus Medvedevas savo sūnų įtaisė į Ališero Usmanovo įmonę. Ališeras Usmanovas yra vienas garsiausių ir turtingiausių Rusijos žmonių, oligarchas, tačiau jam taip pat pradėtos taikyti sankcijos ir Dmitrijui Medvedevui teko ieškoti kitos užuovėjos savo vaikui. Jie tapo bendrovė, naftos bendrovė Jargeo, kuri priklauso Igoriui Jusufovui. Formaliai, realiai jinai priklauso pačiam Dmitrijui Medvedevui, o Igoris Jusufovas kažkada buvo Rusijos energetikos ministras, vėliau tapo Gazprom tarybos nariu, na ir dabar yra Dmitrijus Medvedevo piniginė, jam iki šiol nėra taikomos sankcijos, bet įdomiausias dalykas, apie kurį kalba Insider, tai kokiegi kiti yra Igorio Jusufovo verslo partneriai. Tarp jų ir legendiniai Rusijos kriminalinio pasaulio atstovai, pavyzdžiui, Tombovo grupuotės vienas iš lyderių Ilja Traberis, kuris tapo vienu garsiausiu kriminalinio pasaulio atstovu, valdė Sankt Peterburgo uostus ir buvo žmogus pasukęs į stambų verslą iš kriminalo. Lygiai taip pat
Aslanas Gagievas, dar yra žinomas kaip Džako Kruvinasis. Kruvinasis todėl, kad jis ir jo grupuotė padarė daug žiaurių nusikaltimų, tarp jų ir nužudimų, aukštų politikų, bankininkų, na bet žmogus su baltais marškiniais, su kostiumu, šypsosi, iš karto nieko blogo ir nepagalvotum. Žygimanto Sabonio vestuvėse ir Jonas Valančiūnas ir Arūnas Pukelis Švinius su mylimosiomis. Na, apie įžymybės, kurios dalyvauja vyriausiojo Arvydo Sabonio sūnaus Žygimanto Sabonio vestuvėse, praneša L-Rytas LT. Netrukus Lietuvos futbolo federacija mes taip pat galėsime pasveikinti su istoriniu rezultatu, iki jo lieka vos keli nedideli žingsneliai, na, o šiuo metu Lietuvos futbolas atrodo štai taip. Mūsiškius jau lenkia Saliamono salos, Burundis ir Nikaragva, rašo L-Rytas LT. Lietuvos futbolo rinktinė atnaujintame FIFA reitinge nukrito į 142 vietą ir yra arti antirekordo. Prasčiausiai lietuviai atrodė 2017 metais, kai buvo 149 vietoje. Tikrai neslėpsiu, kad esu pamalonintas būtent už jūsų išreikštą pasitikėjimą tvirtinant antrojo Lietuvos futbolo federacijos prezidentu. Daug dalykų nesikeičia. Šviniaus melai, jo šventinis kostiumas ir kaklaraištis. Na, o dalykai, kurie keičiasi, tai yra Lietuvos futbolo situacija, kuri vis prastėja. Pukelis prieš ketverius metus dėkojo, kaip jisai pats sako, už pasitikėjimą išrinkus į antrojo Lietuvos futbolo federacijos prezidentu. Tai štai tas prezidentinis tandemas, Danilevičius ir Pukelis, Lietuvos futbolo atvedė prie istoriškai prasčiausių rezultatų ir netrukus mes galime turėti patį prasčiausią rezultatą Eva. Klausimas, ar kas nors paprašė jų atsakomybės, ar jie tą atsakomybę žada prisiimti, galbūt jie žada atsistatydinti, nieko panašaus. Jie renkasi iš naujo, perrašo taisyklės tam, kad galėtų ilgiau sėdėti savo kėdėse, tyčiotis iš mūsų, o mes visą tai tiesiog turime stebėti. Na ir vienintelis dalykas, kuris čia dar liko neaiškus, tai kas po velnių yra tos Salamono salos. Saliamono salos yra valstybė ramiajame vandenyne, į rytus nuo Naujosios Gvinėjos, sostinė Honiara, na, o iš viso valstybėje gyvena mažiau nei 700 tūkstančių gyventojų. Kad jūs teisingai įsivaizduotumėte situaciją, kurioje atsidūrė Lietuvos futbolas, tiesiog palyginkime. Taigi, Saliamono salų biudžetas šiais metais buvo kiek daugiau negu 4 milijardai dolerių, Lietuvos biudžetas buvo kiek daugiau negu 20 milijardų eurų. Skirtumas yra 5 kartai ir mes vis tiek atsiliekam. Salvadoro prezidentas Naibas Bukele investavo daugiau nei 100 milijonų dolerių savo šalies pinigų į bitcoinus. Na ir be jokios abejonės kriptovaliutų kursam krentant, šalis skaičiuoja nuostolius. Tačiau jisai sako, nesijaudinkite, kai pasibaigs meškų rinka, ateis vėl kilimas ir mes uždirbsime. Taip pat lieka neaišku, ką jisai darys su 1,5 milijardo vertės bitcoino miesto projektu, kuris taip pat pristatė. Štai čia prezidentui pristatomas planuojamo miesto maketas, aišku, labai svarbu, kad viskas tiesiog spindėtų, kad viskas būtų paauksuota, na, o miesto centre stovėtų bitcoino moneta, nors akivaizdu, kad bitcoinas nėra pinigai, viskas yra tiesiog matematiniai skaičiavimai. Taip pat pranešama, kad didžiausių kriptokasimo tinklų sunaudojamas elektros energijos kiekis sumažėjo 50%, pusiau. Tai reiškia, kad mažiau naudojama elektros energijos, mažiau iškasama kriptovaliutos. Kodėl taip atsitiko? Akivaizdu dėl to, kad kriptovaliutų kaina krenta, na, o elektros energijos kaina auga, pasaulis susiduria su energetinė krize ir be jokios abejonės kriptovaliutas kasti tampa tiesiog neverta, nebeapsimoka, mes labai greitai vėl pamatysime pardavinėjamus rygus, pardavinėjamas vaizdo plokštės, kurių tiesiog nebebus galima naudoti ten, kur jas planuota naudoti, kai jos buvo nupirktos. Antraštės suintrigavo ir aš galvojau, kokiesgi čia paslaptis atskleis verslo naujokai Palangoje, kuriuos kalbino verslo žinios, na ir čia renginių organizatoriai, kavinė savininkė, paslaptis yra labai paprasta. Visas verslas Palangoje prasideda po joninių, tai yra birželio pabaigoje, na, o tie, kas labai anksti, pavyzdžiui, gegužės pabaigoje pradeda savo verslą, gali skaičiuoti pradžioje ir nuostolius. UNESCO praneša apie tai, kad nuo karo pradžios Ukrainoje yra sugriauti 152 kultūrinio paveldo objektai, daugiausia tai yra religinės paskirties pastatų, bažnyčių, 70 tokių pastatų yra sugriauta. Na, taip pat yra sugriauta 12 muziejų, 15 monumentų, skulptūrų, 18 kultūros centrų. Žodžiu, kai kurie pastatai yra negrįžtamai sunaikinti dėl to, kad jeigu tai yra autentiškas pastatas arba
jeigu tai yra išlikęs autentiškas meno kūrinys, be jokios abejonės po sprogimo ar panašiai jo atkurti yra tiesiog nebeįmanoma. Galima atstatyti naują, galima sukurti naują, bet aišku, tie, kas nespėjo pamatyti iki karo Ukrainoje šių kūrinių, daugiau jų ir nebepamatys. Aišku, tai yra didžiulė netektis, mes galime prisiminti Lietuvos istoriją, mes galime prisiminti Europos istoriją, kiek daug per karus kultūrinio paveldo yra tiesiog palaidojama. Kovo mėnesį Nike, Reebok, Puma ir Adidas pranešė apie tai, kad sustabdo savo veiklą Rusijoje. Na, o šią savaitę Nike pranešė, kad negrįžtamai ir galutinai pasitraukė iš Rusijos rinkos. Gerbtinas žingsnis, bet vėlgi reikia suprasti, kad Nike situacija lyginant su konkurentais yra išskirtinė. Iš Rusijos ir Ukrainos rinkų bendrai Nike gauna mažiau negu 1% savo pajamų. Jo, geri pinigai. Praėjusią savaitę durimis trenkė ir dar keletas didelių prekės ženklų. Aišku, pirmiausia kalba apie Coca-Cola. Coca-Cola pasakė, kad uždarinėja savo fabrikus Rusijoje arba juos pardavinėja. Kalba yra apie 6 fabrikus. Na, kol kas pirkėjas bent jau pranešama, kad nėra surastas, bet pats svarbiausias dalykas nėra fabrikas. Pats svarbiausias dalykas yra receptūra ir pavadinimas. Tai Coca-Cola's oficialiai Rusijoje nebeliks. Tai gali būti kitas pavadinimas, bet man atrodo mes grįšime į laikus, kai, pavyzdžiui, sovietmečiu išgerti Coca-Cola's buvo tikras laisvės skonis, dėl to, kad Rusijoje jos oficialiai nusipirkti buvo tiesiog neįmanoma. Pagal išsipirktą receptą buvo gaminama Pepsi-Cola, aišku, jinai buvo nepalyginamai prastesnio skonio, bet, pavyzdžiui, gauti dovanų atvežtą Coca-Cola's skardinę buvo kažkas neįtikėtino, o Coca-Cola nėra tik Coca-Cola, jūs tą puikiausiai žinote, tai yra ir Fanta, ir Sprite, ir kiti gėrimai, tai yra visa produkcijos linija, ir jos Rusijoje nebelieka. Na ir dar vienas garsus išėjimas, apie kurį šią savaitę yra pranešta, tai yra IKEA, kuri pasakė, kad toliau tęsia savo išėjimą iš Rusijos. Kol kas dar nėra aišku, ar tai yra galutinis išėjimas iš Rusijos, bet jau yra atleidinėjami darbuotojai, yra pardavinėjama dalis turto, na ir iš esmės mes matome, kad prekių ženklai nenori save sieti su Rusija, tai yra didžiulės reputacinės rizikos. Kalbant apie IKEA, čia yra įdomi situacija, pati IKEA yra valdoma per Niderlandų fondą, ten įsteigtą fondą, yra dukterinė įmonė Švedijoje, bet svarbiausias dalykas, kad tie patys savininkai Rusija valdo ir kitus verslus, pavyzdžiui, Mega parduotuvės, mes turime prie Kauno Mega, tai yra ne tas pats, bet kalbant apie IKEA's savininkų valdomas Megas, apie jas iš viso nieko nekalbama. Įdomi situacija ir jinai yra ne apie drabužius ir ne apie pardavimus, o apie propagandą ir kaip situacija toliau klostėsis Rusijoje. TAS, tai yra tokia naujienų agentūra, kuri tikrai yra girdėta vyresnio amžiaus žmonėm, jinai veikia ir Sovietų Sąjungos laikais, propagandistai, valstybinė agentūra, išplatina naujieną, kad didžiulis Rusijoje veikiantis online parduotuvių tinklas Wildberries pardavinėja toliau Zara produkciją. Na ir Zara motininė bendrovė ima tai komentuoti. Komentuoja, aišku, ne rusų propagandai, o Reuters, nes Reuters klausia, kaip taip gali atsitikti. Jūs išėjote, o dabar jūsų produkcija vis dar pardavinėjama internetu. Jie paaiškino, kad yra likę tam tikrų atsargų Rusijoje ir yra žmonių, kurie, na, verslų, kurie nusipirko tas atsargas ir dabar jas gali parduoti. Jie čia niekaip įsikišti negali, jie naujos produkcijos nesinčia. Ir čia pirmas dalykas, tai yra rusai labai bando stumti savo propagandą, kad žiūrėkite, mes rasim kelių, mes arba gaminsimės patys, arba pardavinėsim, pasižiūrėkite į kokį nors Iraną, kuriam yra taikomos sankcijos, bet ten yra ir Coca-Cola's ir ko tik tai norite, tai pas mus bus baltarusiška Coca-Cola arba iš Kazachstano Coca-Cola ar panašiai. O koks skirtumas? Vis dėlto skirtumas yra, nes apie tai kalba ir Inditex, tai yra Zara savininkai. Jie sako, jog kiekvienas pardavėjas turi sutartį, tai yra kiekvienas distributorius oficialus turi sutartį. Ir be jokios abejonės, Rusija yra milžiniška rinka, neįmanoma tiesiog pradėti pardavinėti didelius kiekius nepastebėtam. Na, o jeigu nesvarbu, kokios šalies distributorius pradėtų laužyti sankcijas, pradėtų vežti dideliais kiekiais Zaros produkciją į Rusiją, jisai pats užsitrauktų nemalonę ir be jokios abejonės jam Zara nepardavinėtų. Tai lygiai ta pati situacija yra su visais kitais išeinančiais brendais, su visais kitais išeinančiais produktais. Kiek kita situacija yra su tokiais verslais kaip greito maisto restoranų tinklas McDonald's. Taip, tai yra pasaulinis prekės ženklas, taip, tai yra technologijos, know-how ir panašiai,
Bet kažkada McDonald's padarė klaidą, atėjo į Rusiją, na ir čia iš McDonald's pavogė visas jų industrinės paslaptis. Na, labai paprastai supraskime, McDonald's iš esmės tai yra žemės ūkio verslas. Jie augina savo ir grūdinės kultūras, ir bulves, ir gyvulius, skerdžia, daro reikalingą produkciją ir viskas galų gale pavirsta, aš nežinau, Big Mac'u, ar McChicken, ar cheeseburgeriu ir panašiai. Jie visą tai, kad būtų patogiau, kad būtų pigiau, kad būtų ekologiškiau, kad jie galėtų prižiūrėti kokybę, darė viduje, Rusijos viduje. Na ir pačius restoranėlius McDonald's iš esmės turi žmonės, jie moka franšizės mokestį ir tiesiog rūpinasi, kad tenai būtų švaru, kad viskas atitiktų reikalavimus. Taigi iš esmės viskas Rusijoje buvo. Buvo ir fermos, buvo ir restoranėliai, buvo ir žmonės, kurie visą tai išmanė. Kai McDonald's nusprendė trauktis, visą tai Rusijoje liko. Ir liko žmonės, kurie sakė, žiūrėkite, mes visiškai neketiname trauktis, tai yra mūsų darbo vietos, tai yra mūsų verslai, mes sumokėsime pinigus, mes tą verslą tęsime. Kaip visa tai atrodo? McDonald's galėtų nesutikti, bet ką jis gali padaryti Rusijoje? Absoliučiai nieko. Na, kadangi yra vis dėlto prisibijoma vokti logotipą, prisibijoma tokių akiplėšiškų veiksmų, tai yra tiesiog buvo nutarta pakeisti pakuotės, pakeisti išvaizdą, pakeisti restorano pavadinimą. Na ir aišku, čia labai gerai pasirodė, kągi gali Rusija, kokios yra Rusijos kūrybinės galios žmonių ir verslininkų. Pirmiausia, štai taip atrodo McDonald'o pakuotė dabar. Tai jau nebėra McDonald's, tai yra kitas pavadinimas, bet žmonės gauna štai taip į baltą popierių be jokio dizaino įpakuotą produkciją. Antras dalykas – pavadinimas. Tai nebėra McDonald's, išrinktas pavadinimas – vkusna į točką, skanu ir taškas. Labai prastas pavadinimas, daug žodžių, sunku linksniuoti ir taip toliau, žodžiu, iš to juokiamasi, bendrovė jau pareiškia, kad tai yra laikinas sprendimas, kuriamas naujas pavadinimas, na, bet vėlgi tu atsidarei, tave klientai jau žino tokiu pavadinimu, paskui tu jį vėl keisi, labai rusiškas variantas. Trečias dalykas – logotipas. Vėlgi, ukrainiečiai juokiasi būtent iš Focus. Aš pasiėmiau šitą naujieną, tai yra tiesiog logotipas, kuris labai primena portugalų gyvulių pašarų gamintojo logotipą, beje, teigiama, kad tą logotipą kūrė ukrainiečiai, nežinau, ar tai tiesa, bet panašumai yra akivaizdus. Kita vertus, aišku, logotipų yra tiek daug, dabar jau ir generuoja kompiuteriai, neurotinklai logotipius, kad be jokios abejonės čia sutapimų ir panašumų gali būti. Bet pats faktas yra tai, kad bendrovė iš esmės viską, ką sugebėjo padaryti, tai tiesiog pardavinėti tai, ką McDonald's juos išmokė gaminti, daryti. Na, gal dar uždėti koloradinę juostelę ant cheeseburgerio pakuotės. Jeigu McDonald's atsirastų kažkoks naujas burgeris, kažkokios naujos technologijos ir panašiai, viso to Rusija tiesiog neturėtų. Na ir paskutinis dalykas, ten kur buvo, pavyzdžiui, labai sudėtinga pakeisti pakuotę, arba kur buvo daug užsipirkta pakuočių į priekį, padažai toks dalykas pavyzdys yra. Na, tam, kad visko neišmestum, o jo labiau pagamint greitai negali, tiesiog paėmė žmonės ir juodai markeriu uždažė McDonald's logotipą. Na ir įsivaizduokit, koks yra jausmas, kai tu ateini į tokią keistą maitinimo įstaigą ir tu gauni bulvytės baltoje pakuotėje, tu gauni kažkokį padažą, kuris yra už markerių užtušuotas, be jokios abejonės didelio džiaugsmo čia nėra, žmonės prisimena, kas yra McDonald's, bet po tam tikro laiko meniu pradės skirtis, jo labiau, kad nebejotinai pradės degraduoti ir rusiškas verslas. Kodėl? Vėlgi, kuo ypatingas yra McDonald's, tai yra išskirtinė kokybė, išskirtinė vadyba, skaidru, ieškai aukščiausios kokybės tiekėjo ir taip toliau, jeigu tu pats kažką augini, prižiūri, kad tai būtų labai kokybiška. Na, kaip bus Rusijoje? Jeigu tu turi didžiulę rinką, jau dabar kyla klausimas, kas nusipirko McDonald'ą, dėl to, kad iš esmės dabartinis savininkas, tai buvo kažkokio nedidelio tinklo, ten kelių restoranų tinklo savininkas, jisai neturėjo tokių pinigų, kad apskritai galėtų tokį verslą visoje Rusijoje pradėti. Kalbama, kad už jo stovi visai kiti žmonės, jis yra tiesiog statytinis, mes kalbėjom, pavyzdžiui, apie Medvedevą ir apie buvusį energetikos ministrą. Tai viskas taip ir padaryti, ar ne, koks nors aukštas politikas, valdininkas dabar galės lopti, bet pagrindinis dalykas bus, o ką daryti toliau, ar ne, vat pasibaigė tam tikros technologijos, jas reikia atsinaujinti, kaip tu jas atsinaujinsi. Na, pavyzdžiui, iš kur pirkti mėsą, ar tu tikrai ieškosi geriausio varianto, ar ieškosi draugų pažįstamo, ar tavo ateis ir pasakys, žiūrėk, reikia pirkti iš šito, nes šitas yra mano
mano koks nors ten bendrapartietis ir aš jam esu skolingas ir jis man gali pakenkti, jeigu aš iš jo nepirksiu. Na ir po truputį viskas degraduos, aš dėl to jokių abejonių neturiu. Na bet kol kas, kadangi McDonald's vos prieš keletą mėnesių išėjo, aišku, tu gali džiaugtis iš esmės tą pačią produkciją dėl to, kad viskas liko, per tiek laiko niekas stipriai nepasikeitė. Na ir pabaikim panašių istorijų ciklą. Paskutinė tokia istorija, tai yra Rosgvardija, tie vyrai, kurie vaiko mitingus, kurie muša žmonės, kurie veža aftozakose žmonės ir uždarinėja juos į kamerą. Taip pat Rosgvardijos daliniai kariauja ir Ukrainoje, netgi tie patys kadirovcai priklauso formuliai Rosgvardijai. Jie nusprendė padaryti savo vaikiškus žaisliukus, nes aišku, kad vaikus reikia nuo pat mažens pripratinti prie karinės technikos, reikia jiem parodyti, kokie šaunuoliai yra Rosgvardija, na ir jie susirado rusišką kompaniją, kuri išleido tokius žaisliukus, juos pareklamavo, juos pradėjo pardavinėti ir iš karto kilo labai daug klausimų. Pirmas klausimas buvo tai, kad šitie žaisliukai labai primena Lego žaisliukus ir ar turi jie Lego licenciją. Na, čia iš karto buvo atsakymas, kad ne, licencijos mes neturim, bet tai nėra Lego žaisliukai, jie tiesiog yra suderinami su Lego žaisliukais. Tai klausimas, kuo skiriasi suderinamas žaisliukas nuo Lego žaisliuko, liko neatsakytas, akivaizdu, kad yra tiesiog pavokta iš Lego, na, praktiškai viskas, ir žmogeliukų dizainas, ir visos detalės, netgi pakavimas, ir kaip tai atrodo, yra visiškai taip kaip Lego. Palaukit. Ką jūs manot, kad aš dėl visko kaltas? Na, pats juokingiausias dalykas yra, kad kompanija, kuri daro štai šituos žaisliukus, veikia nuo 1995 metų ir akivaizdu, kad tuo metu išėjo kaip tik labai populiarus animacinis filmas Disney'os Liūtas Karalius. Ir jie pasiskolino vieną iš personažų, kurio vardas yra Simba, tai yra karaliaus liūto sūnus, kuris jo visa va, ta kelionė, tapimas irgi karaliumi tame animacinėme filme ir pavaizduotas. Na, bet jie nusprendė, kad iš tikrųjų Disney'us niekada gyvenime nesuteiktų savo personažo štai tokiai kompanijai. Jie nusprendė, kam klausti, jie jį tiesiog pavogė, bet tam, kad nekiltų teisinių pretenzijų, pridėjo dar vieną raidę prie pavadinimo. Tai yra ne Simba, o Simba T. Tai gavosi Simbat kažkodėl. Na, ir čia galima prisiminti kažkada Gariūnuose buvusius visokius Adidos, ir panašius dalykus, tai yra, kai tiesiog yra keičiama viena raidė, yra pardavinėjami pigus suklastoti daiktai. Na, galbūt kažkas įsivaizduoja, kad čia yra ta pati kokybė, bet taip tikrai nėra. Ir dažnai Kinija būdavo ta šalis, kuri tokia labai pigia ir labai nekokybiška produkcija tiekdavo visam pasauliui. Na, o dabar Rusija savo rinkai, savo žmonėm būtent tokią produkciją, tokias prekes ir galės pateikti. Na ir kalbant apie nevykusias kopijas ir nevykusį restauravimą, tokių istorijų buvo labai daug, kai išlikę senoviniai meno šedevrai, tiesiog žinomi kūriniai yra sugadinami ir sugadinami žmonių, kurie tiesiog neturi žalio supratimo, ką jie veikia, dažniausiai tai yra mėgėjiškas bandymas vėlgi ant viršaus nupiešti kažką, tiesiog rekonstruoti piešinį, nors neturi tam jokių įgūdžių, o čia situacija kiek sudėtingesnė. Šis tekstas pasirodė portale The Guardian ir be jokios abejonės istorija neįtikėtina, tai yra 15 amžiaus saulės laikrodis, kuris yra įrengtas žinomoje Prahos vietoje, vėlgi labai daug kas ten lankosi, svečiai miesto ir lygiai taip pat miesto gyventojai. Na ir buvo nuspręsta rekonstruoti patį pastatą už daugiau nei 2 milijonus, bet lygiai taip pat sutvarkyti ir restauruoti piešinius ant jo. Na ir jūs aiškiai matote, kaip tai pavyko. Tai yra visiškai skirtingas veidas ir panašiai. Tiesiog žmogus, kuriam patikėti šitie darbai, nusprendė pajokauti ir ant istorinės vietos nupiešti savo draugų ir artimųjų veidus. Na ir jūs galite pasižiūrėti, tai yra visiškai nepanašu į tai, kas buvo, skiriasi ir amžius. Be jokios abejonės, galbūt galima iš to pasijokti, tai nėra taip tragiška kaip kituose restauravimo projektuose, bet jūs puikiai matote, kad tai yra lygiai taip pat nepanašu į tai, kas buvo, na, o čia matosi štai šitas laikrodis, kaip jis atrodė ir kaip jis atrodo po restauravimo. Ir kai aš lyginu su kitomis restauracijomis, aš aišku nekalbu apie profesionalus, kurie atsakingai atlieka savo darbą, aš kalbu apie štai tokius atvejus ir pavyzdžius, aš manau, kad jie jum puikiausiai yra žinomi, tai yra tokios skandalingos istorijos ir tiesą pasakius labai sudėtinga, na, nuspręsti, ką toliau daryti, nes dažnai tai būna žmonės, kurie greičiausiai turi kažkokių protinių problemų,
Dažnai tai būna žmonės, kurie tarsi norėjo gero, bet jiem neišėjo, ką su jais daryti ar ne, ar iš jų ten išieškoti kažkokias neįtikėtinai didelės sumas už padarytą žalą, ar juos sodinti kalėjimą ir panašiai. Bet kalbant apie Prahą, ten istorija yra kiek kita, dėl to, kad tai yra profesionalus menininkas, jam sąmoningai buvo patikėta šitas projektas, žinant, kad jisai kaip ir galėtų atlikti šitą darbą, ir jisai nusprendė, kad tiesiog pajuokaus. Aišku, tai nebėra restauravimas, tai yra visiškai kito meno kūrinio sukūrimas, jeigu tai yra meno kūrinys. Ir čia jau klausimas yra iš tikrųjų rimtesnis, nes jeigu tu sugadini tau patikėtą meno kūrinį ir tai padarai sąmoningai, iš esmės tu padarai nusikaltimą, tu padarai žalą visuomenį ir valstybei, ir be jokios abejonės tai gali būti labai labai rimtos bėdos. Pati maloniausia kabutėse rubrika, bet jinai bus nuolatos, taisykite mane, aš ir pats pamatau kartais, kad padarau klaidų, nes mes esame žmonės ir tai yra natūralu, klaidas tiesiog reikia taisyti. Vienintelis dalykas, būkite tikri, aš jums niekada sąmoningai nemeluoju, nes mane žiūri daug žmonių ir aš puikiai suprantu, kad kažkas iš jūsų pamatys netikslumą, pamatys melą, na ir nuo to pirmiausia nukentėsiu aš pats, kaip ir šį kartą, bet vėlgi tai yra normalu, kartais klaidų lieka ir čia aš jau nieko padaryti negaliu. Taigi, pirmiausia, Gediminai Maškauskai. Aš praėjusiame savo epizode daug laiko skyriau Lietuvos automobilių sporto federacijai ir jos prezidentui. Tai nepalaikot šitą mitingą idėjas, ar visgi palaikot? Kodėl jūsų balsas dreba? Kažkaip jaudinasi savo. Na, čia labai daug žmonių, visi draugiški. Bijote? Tai draugiški ar kaip? Tai aš nežinau iš jūsų klausimų. Tai aš čia atėjau klausimus. Ne, visgi. Palaukit, nu tai tada praeikit už šoną. Tai aš prašau, praeikit už šoną. Gerai. Šių metų rugpjūčio mėnesį renginyje, kuris virto riaušiamis, na, o dieninėje jo dalyje stovėjo kartuvės, Dovido žvaigždės ir taip toliau, sudalyvavo ir Egidijus Janavičius, na ir čia jis atsakinėja į žurnalisto klausimus, tiksliau sakant, praktiškai pats grasina žurnalistui, bet esminis dalykas dabar ne tai. Esminis dalykas, jeigu jum kada nors gatvėje tektų susidurti su žurnalistu, niekada nepasimeskite ir visą laiką bendraukite mandagiai. Nei vienas žurnalistas jūsų niekada nevers atsakinėti ir nėra jokių būdų jūsų privers bendrauti su žurnalistu. Bet lygiai taip pat jūs turite suprasti, kad žurnalistas gatvėje, na tai yra tiesiog kaip žmogus, koks nors valdininkas kabinete arba pardavėjas parduotuvėje. Tai yra jo darbo vieta. Mes skaitome, ir lygiai taip pat jūs žiūrite ir mano video, ir skaitome straipsnius, na ir tam, kad tą informaciją surinkti, reikia išeiti. Kartais tu darai tiesiog apklausas gatvėje, man tekia yra tai daryti. Kartais tu susitinki su šaltiniu, ar ne? Kartais tu pamatai žmogų, kuris tau yra atpažįstamas, na pavyzdžiui, kaip šiuo atveju federacijos prezidentas, ir tu tiesiog nori paklausti, ką jis čia daro, juk tai yra visuomeniai svarbi informacija. Aš tiesiog noriu pasakyti, jeigu jūs nenorite komentuoti, jūs galite mandagiai pasakyti, aš atsiprašau, aš nenorėčiau komentuoti ir viskas, daugiau niekas prie jūsų nelgis. Bet elgtis taip, kaip elgiasi Janavičius čia, tai yra tas pats, kas užėjti į parduotuvę ir kaip prie tavęs prieina pardavėjas, sako, atsiprašau, gal galiu kažko padėti, sakyti jam, o tu bijai čia kažko, kodėl tavo balsas dreba, eik iš čia greitai, ar ne, ir panašiai. Na, taip elgiasi buduliai iš tikrųjų, tai čia net ne klausimas žmogaus pareigų, tai yra klausimas žmogaus pasaulėvokos ir mentaliteto. Gal ir teisybė sakai. Na, bet grįžkime prie mano padarytų klaidų, taigi Gediminai Maškauskai, aš praėjusiame epizode kalbėjau apie asmenį, kuris, na, tiesiog tyčiojasi iš ukrainiečių, vadino juos nacikais, tyčiojasi iš žmonių, kurie renka paramą tam, kad Ukraina galėtų atsilaikyti prieš Rusijos agresiją. Na, ir aš paminėjau Gediminą Maškauską, tiesiog vėlgi žinodamas vardą pavardį, žinodamas, kad jis yra iš Tauragės, žinodamas, kad jis yra susijęs su Lietuvos automobilių sporto federacija, kad jis susijęs su automobilių sporto klubu Gralis. Man tiesiog buvo sunku įsivaizduoti, tai ypatingai retas atvejis, kad būtų tėvas ir sūnus, ir jie abu būtų iš to pačio miesto šiuo metu, jie abu būtų susijęs su automobilių sportu, nepasuko skirtingais keliais tam pačiam klube, Gralis, ir abu yra Gediminai, ir abu yra Maškauskai. Tai šitoje vietoje reikia labai aiškiai atskirti, aš kalbėjau apie sūnų, ir žurnalistai rašė apie sūnų, tai yra sūnaus įrašas. Dabar tai yra didelė klaida. Tai jokių būdų manęs niekaip nepateisina, reikia iš tikrųjų labiau gilintis, taip klaidų pasitaiko ir jūs tą turite suprasti. Visada verta patikrinti bet kokią informaciją. Na, bet šiuo atveju aš iš karto ėmiau klausinėti žmonių, savo šaltinių, su kuriais teko bendrauti ir prieš darant epizodą. Galbūt aš netyčia paminėjau asmenį, kuris kažkaip tai, na,
pabarė savo sūnų. Pasakė, kad žiūrėk, tu taip negali rašyti, man dėl tavęs gėda, žiūrėkit, mūsų pozicijos visiškai skirtingos. Galbūt buvo kažkoks tai pasisakymas automobilių sporto federacijoje, bet aš buvau patikintas, kad na, tėvas yra, sakykime, tas indas, iš kurio semėsi sūnus, tik tai tėvas Facebook'e nerašo, bet jo ideologija yra būtent tokia. Na ir antras dalykas, kurį jūs taip pat paminėjote komentaruose ir jūs buvote teisūs, aš vieną rodžiau, kitą sakiau, jūs galėjote patys perskaityti dokumentą. Tai yra sutartis bendradarbiavimo su Viada būtent dėl Vaidoto žalos ir jo komandos ir jam pritarančių žmonių spaudimo buvo nutraukta. Ralio lenktynininkas, 10 kartų Lietuvos čempionas Vytautas Švedas atsisako Lietuvos automobilių sporto federacijos licenzijos ir toliau važiuos su Ukrainos vėliava ir Ukrainos licenzija. Štai ką rašo Vytautas Švedas. Delfi cituoja jo Facebook įrašą. Įrašas ilgas, aš pacituosiu tik tai mano galvo svarbiausias eilutes. Negalime stebėti ir vegetuoti terpėje, kurioje priimami protų nesuvokiami sprendimai ir paminamos visos mūsų ekipažo taip puoselėjamos vertybės. Nei kiek nekvestionuojame suverenios šalies Ukrainos siekio į laisvę. Tad užjausdami dėl ten vykstančios tragedijos bei norėdami parodyti nuolankumą ir palaikymą, didvyriškomis pastangomis apginti ne tik savo, mūsų, Baltijos šalis, bet ir visą Europą nuo tironijos, blogio ir priespaudos, nusprendėme šį sezoną lenktyniauti po mėlynai geltoną Ukrainos vėliavą ir atstovauti šios šalies federaciją. Mano akimis tai yra labai gerbtinas sprendimas ir čia turiu tik tai dvi pastabas. Pirmiausia, atstovauti ne ką o kam, ne federacija o federacijai, Ukrainai. Aš atsiprašau, pats darau daug klaidų, bet jau kai pamatau svetimas, tai nesusilaikau ir toks prastas mano būdas, dėl to nesupykit. Kitas dalykas, ne tik tai Vytautas Švedas sureagavo. Prieš jus, birželio 21 dieną įdėtas Facebook įrašas paskyroje Kalėda Racing, tai yra legendiniai sportininkai, Arvidas ir Aras Kalėdos, taip pat lenktynininkai, na ir aš džiaugiuosi, kad jų vardai nesutampa, nors pirmos raidės sutampa, nes vėl galėčiau privelti kokių nors netikslumų ar supainioti. Taigi, ką jie rašo? Ačiū, tačiau mes kaip ir sakėme, esam prieš sprendimus, jog Vatniko, pavadinimas Vatniku, turėtų kainuoti suspendavimą ir 2000 eurų baudos. Ir beje, cituojant federacijos viršaitį, tai buvo atgrasanti priemonė prieš federacijos reikalų viešinimą. Ačiū, jau turim du kaimininių šalių idiotus, kurie pas save vykdo spaudos cenzūrą. Na ir čia yra atsakymas LASF atstoviai, kaip suprantu, Ingridai. Deja, tačiau po jūsų sprendimo kaip etikos drausmės komisijos narės, mes neplanuojame dalyvauti jūsų organizuojamame renginyje. Esame prieš Vatnikus ir manome, kad žmogui vadinančiam ukrainiečius faršu labai tinka pavadinimas Vatnikas. Aš visiškai sutinku, čia tikrai ne ta situacija, kai durniui turėtum duoti kelią. Vatnikas yra žmogus, kuris neslepia savo prokremliškų pažiūrų, proputiniškų pažiūrų, kuris puola Ukrainą, kuris dergiasi iš Ukrainos gynėjo ir be jokios abejonės apie tai kalbėti reikia, nes kitaip, jeigu mes bijosim, mes turėsime labai liūdną situaciją ir mūsų šalyje. Na, gal paskutinė pastaba, dėja rašosi su E, o ne su E. Ačiū. Na ir paskutinė automobilių sporto naujiena šiame epizode, tai yra Egidijaus Janavičiaus, kaip LASF prezidento ir federacijos tarybos atviras laiškas. Ketvirtadienį, birželio 23 dieną, Lietuvos automobilių sporto federacijos tinklalapyje atsirado LASF tarybos ir prezidento atviras laiškas autosporto visuomenį. Na, pirmiausia, nežinau, kas rašė tą laišką, bet žodis visuomenė čia visiškai netinka. Visuomenė yra visa Lietuva, tai yra visi žmonės su visais pomėgiais ir panašiai. Jūs galite susirasti tarptautinių žodžių žodyną ir pasižiūrėti, kas yra visuomenė. Tam nepakanka tik tai pomėgio važinėti automobiliu. Na, o žodis bendruomenė čia puikiai tinka ir jūs tekste jau jį naudojate. Antras dalykas, kai tu savo logotipą papuoši Ukrainos vėliavos spalvomis, praktiškai daugiau nieko rašyti ir nereikia, iš karto visiems aišku, kaip tu myli Ukrainą. Na, bet vis tiek, paskaitykime. Taigi, reaguodami į sukeltą ažiotažą aplink Lietuvos automobilių sporto federaciją ir norėdami neskaldyti, o vienyti automobilių sporto bendruomenę bei sunerimę dėl ne visada teisingos ir ne visai objektyvios informacijos viešoje erdvėje, kreipiamės jūs atviru laišku. Mes, LASF prezidentas ir LASF taryba, dar kartą viešai pareiškėme, kad atsiribojame nuo Gedimino Maškausko ir griežtai nesutinkame su jo išsakytais teiginiais ir smerkiame jo pasisakymą bei jo požiūrį į karą Ukrainoje. Ir čia dėmesio, čia yra esmė, kad jūs tiesiog suprastumėte tą situaciją, prie kurios galbūt dabar jau ilgai negrįšiu. Tai yra Lietuvos automobilių sporto federacija, tiksliau sakant, etikos ir drausmės komisija, svarsto Gedimino Maškausko
įrašą Facebook'e, kuris yra šlikštus, ar ne, kuris yra žeminantis Ukrainą, ir lietuvius jisai žemina. Ir jie prieina prie išvados, kad nėra už ką jo bausti, dėl to, kad tai yra jo nuomonė. Kiekvienas turi teisę reikšti nuomonę. Jam nei bauda skiriama, jisai nėra suspenduojamas. Žodžiu, tiesiog yra pasakoma, ok, pasvarstėm, tavo nuomonę, viskas tvarkoj. Dabar jau jie sako, mes esam visiškai kategoriškai prieš, mes atsiribojam ir panašiai ir panašiai. Kodėl tuo metu taip nebuvo sakoma? Ir skandalas kilo po to, kai Vaidotas Žala, kuris iškėlė šį klausimą, kuris Vatniką pavadino Vatniku, staiga sulaukė labai principingos federacijos reakcijos, principingos kabutėse. Na, tiesiog jau čia galima kalbėti apie federacijos prezidentą Egidijų Janavičių, jo reakcijos spenduoti Vaidotą Žalą 2 mėnesiams. Būtent tuo periodu, kai jam vyksta labai labai svarbios varžybos ir skirti 2000 eurų baudą. Tai yra vienu atveju federacija Vatnikui sako, tai yra tavo nuomonė, tu laisvas ją reikšti, mes čia tavęs niekaip nedrausminsim, o kitu atveju yra vienas geriausių Lietuvos sportininkų suspenduojamas, jam skiriama bauda už tai, kad jis Vatniką pavadino Vatniku ir už tai, kad jisai nebijojo kritikuoti Lietuvos automobilių sporto federacijos vadovo. Ir man klausimas, žiūrint, kaip pasikeitė 180 laipsnių Egidijaus Janavičiaus požiūris, retorika, man klausimas čia kyla tik vienas. Kodėl jūsų balsas dreba? Kažkaip jaudinasi labai. Na, čia labai daug žmonių, visi draugiškai. Bijote? Prateskime vadovų kritikos temą, šį kartą pasikalbėsim vėl apie technologijas, bet jau ne apie automobilius, o apie kosmosą. Mažiausiai 5 SpaceX darbuotojai buvo atleisti po to, kai tiesiog parašė viešą Eloną Muską kritikuojantį laišką. Narė kalbėjo apie tai, kad Elono Musko elgesys pastaruoju metu daro gėdą paprasčiausiai kompanijai, kuri turėtų nuo jo atsiriboti. Na ir lygiai taip pat kalbėjo apie sąlygas, kurios yra jų netenkinančios, ten buvo išvardinta daug punktų, na bet viskas baigėsi paprasčiausiai, jie buvo atleisti, na o Elonas Muskas yra daug kartų sakęs, kad jis yra už žodžio laisvę, na pavyzdžiui, kai bandė ir dabar vis dar bando įsigyti Twitter. Jisai kalbėjo apie tai, kad negali būti ribojami tenai žmonių vieši įrašai, nebent tik tai labai labai ekstremaliais atvejais, kad daug tokių asmenų, kurie buvo apriboti, jie turi grįžti į Twitter, na, pavyzdžiui, jis kalbėjo apie Donaldą Trumpą, na ir lygiai taip pat jisai sakė, kad pasisako už žodžio laisvę pats, o kai atėjo klausimas susijęs su juo, ir čia mes kalbam ne apie kažkokį Twitter įrašą, kurį paskaito labai daug žmonių, o tiesiog apie bendravimo bendrovės viduje, šitas laiškas buvo skirtas būtent darbuotojams, jisai tokios kritikos net laikė. Ir tai nėra pirmas atvejis, labai panaši situacija buvo su bendrovė Tesla, kai Elonas Muskas pasakė, kad reikia grįžti į darbo vietas, nuotolinio darbo laikas baigėsi, čia vėlgi prasidėjo ginčai, vieni sakė, kad tai geras sprendimas, kiti, kad blogas, bet pats svarbiausias dalykas, Elonas Muskas pridūrė, kad tie, kas nesutinka, tiesiog gali atsisveikinti su bendrove, na, o paskui labai greitai pranešė, kad 10% bendrovės darbuotojų bus atleisti dėl artėjančios krizės. Na, o kalbant apie krizės, žinot, mes galim spėlioti, bus, nebus, kada bus ir taip toliau, bet yra žmonių, kurie stato milijardus, kad tos krizės bus ir jos bus greitai. Čia yra pakankamai sudėtingas reikalas, bet jis labai įdomus, galima apie tai pasikalbėti. Žodžiu, Reuters įsideda informaciją apie tai, kad tokios kompanijos, Bridgewater Associates, tai yra investicinis fondas ir jis vienas didžiausių pasaulyje. Šiuo metu jis valdo 60 milijardų eurų turtą ir pagrinde jo investuotojai yra instituciniai investuotojai, jo įkūrėjas to fondo, Ray Dalio, pateikė skaičius, kuriuos privalo pateikti, kadangi jisai veikia rinkoje ir yra tam tikros ataskaitos, iš kurių matosi, jog jis beveik 7 milijardus valdomo turto, grubiai kalbant, pastatė ant to, kad skirtingų Europos kompanijų, įskaitant ir didžiausias kompanijas, vertės, akcijų vertės kris nuo finansų sektoriaus iki energetikos. Šį savaitgalį įvyko didžiojo septyneto susitikimas, prieš jį Vokietijos užsienio reikalų ministrė Annalena Baerbock tiesiog atvirai pareiškė, kad pasauliui gresia bado krizė, tai nieko naujo, kad Rusija būtent badą naudoja kaip ginklą. Na ir jinai kalbėjo apie tai, kad būtent šie metai gali būti lūžio metai, dėl to, kad dėl pablogėjusios situacijos, o situacija pablogėjo dėl įvairių priežasčių ir dėl klimato, kuris buvo neypatingai geras, yra problemų tam tikrose pasaulio dalyse su grūdų derliumi, tokie dalykai kaip lokalūs karai, kalbant, pavyzdžiui, apie Talibaną, Afganistaną ir taip toliau,
kur kalba ne tik tai apie tai, kad ten kažkas auga, bet kad tiem žmonėm reikės maitintis ir iš kažkur pirkti tuos grūdus. Na, po Sankt Peterburgo tarptautinio forumo galbūt iš Rusijos jie be problemų galės tai daryti. Bet aišku, svarbiausia, dėl karo Ukrainoje atsiranda visos prielaidos kitiem metam prognozuoti pasaulinę maisto krizę. Tai yra, mes tiesiog nesurinksime pakankamai derliaus ir negalėsime užtikrinti, kad skurdžiausios šalis galėtų įsigyti už prieinamą kainą šitą derlių ir galėtų jį naudoti maistui. Na ir kalbama apie tai, kad tai gali būti viena didžiausių tokių krizių. Aš čia tikrai nenoriu jokių sąmokslo teorijų kurti, apie jas kalbu visą laiką su šypsena, bet žinot, viena iš pagrindinių sąmokslo teorijų, kai mes kalbam apie būtent mūsų laikmetį, visokias pranašystės, ten vangos, Nostradamus ir taip toliau, yra siaučiantis badas Europoje ir tai yra sudėtingai įsivaizduoti. Iš tikrųjų, žmonė nuėjo didžiulį kelią, padarė labai labai daug mokslinių sprendimų, išradimų, kad bado būtų galima išvengti, kad maistas būtų prieinamas. Mes galbūt kalbam apie, pavyzdžiui, Afriką, kur yra klimatas sudėtingas auginti kažką, kur vandens krizė yra didžiulė, bet įsivaizduoti badą Europoje būtų labai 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 sudėtinga. Vis dėlto pasaulio įtakingieji, pasaulio politikai, šalių vadovai sako, kad mes galime turėti pakankamai rimtą krizę ir čia vėlgi klausimas, ar mes kažkaip jai ruošiamės, aišku, esame žemės ūkio šalis, bet galbūt tai yra ne tik tai krizė, bet ir šansas. Beje, jeigu apie tai norėtumėte sužinoti daugiau, vėlgi Patreon galite rasti epizodą, esu įdaręs prieš keletą savaičių, bet vėlgi pasižiūrėtumėte, ar mano įžvalgos pasitvirtina ar ne, o pats svarbiausias dalykas, jūsų dėka ir šitas YouTube kanalas ir mano Patreon kanalas galėtų išlikti. Kiekvienam savos bėdos, kažkas neturi ko. Kiekvienam savos bėdos, kažkas neturi ko valgyti, na, o kažkas neturi kur dėti seksualinės energijos. Ir čia seksualumo koučerė Aurika Valan, toks yra jos slapyvardis, pasakoja, kaip jinai veda kursus, mokymus, dažniausiai ten ateina moteris, na ir kaip jin paaiškina, kur dėti tą seksualinę energiją. Aš sakyčiau, kad dabar pats laikas yra pradėti galvoti apie šiltnamį, kur būtų galima užsiauginti agurkėlių, pomidorų ar panašiai. Galima galvoti apie marinavimą ir raugimą visokiausių dalykų, todėl kad kiti metai gali būti sunkus, mes ką tik kalbėjome apie maisto krizę. Ir dar vienas dalykas, visada tokiuose mokymuose, nesvarbu apie ką tai, ar apie seksualumą, ar apie verslumą, ar apie psichologiją, bus daugiau moterų, aš apie tai daug kartų kalbėjau, ne dėl to, kad jos yra kažkokios nušvitusios, o dėl to, kad yra nutaikyta į moteris labai dažnai, moteris, pavyzdžiui, išėjusios motinystės atostogų, sunkiai integruojasi atgal į darbo rinką ir visokie tokie šarlatanai, kurie siūlo, žiūrėkite, mes jūs išmokysime dirbti iš namų, jūs galėsite dirbti po keletą valandų, uždirbti didelius pinigus, joms tai atrodo labai patrauklu. Vyrai dažniau daro karjerą, vyrai daugiau uždirba, tai nėra gerai, mes apie tai irgi esame kalbėję, bet moteris yra pažeidžiamesnės, dėl to čia stebėtis nereikėtų. Ar ta veikla situacija žmogus jums padeda giliau išjausti esamą akimirką ir savo vidinį pasaulį, ar priešingai, ar visa tai jūs atitolina nuo to, kas iš tikrųjų esate? Turim tai. Jūs jau supratote, kad labai nesudėtinga susirasti tekstus, apie kuriuos aš kalbu. Tai arba rusų, arba anglų kalba, aš nurodau šaltinį ir jums tiesiog reikia išsiversti keletą žodžių. Šaltinį įmetat į Google ir rasite straipsnį. Ir rasite dažniausiai ne vieną straipsnį, taip kad viską galite patikrinti ir pasiskaityti išsamei patys. Aš atskirai tų nuorodų nedėlioju ir kiekvieno straipsnio jums nerodau, tai tiesiog užimtų daug laiko. Taip pat aš sutrumpinu kai kuriuos pavadinimus, nes jie arba netelpa, arba yra labai sudėtingi. Tai šiuo atveju irgi yra tokia sudėtinga situacija, ilgas pavadinimas, Newsweek praneša, bet tai bus visur. Apie tai, kad aukščiausiasis teismas Jungtinėse Amerikos valstijose panaikino buvusį kitol precedentą. Na, Jungtinėse Amerikos valstijose, skirtingai nei pas mus, galioja precedento teisė. Bet teismai, vėlgi praėjus visas instancijas, labai sudėtingos procedūros pagalba, gali keisti tos precedentus. Ir čia kalba yra apie abortus. Tai yra dar 1973 metais buvo precedentinė byla, kur buvo nuspręsta, kad moterų teisė į abortą, tai yra į nėštumo nutraukimą, jinai yra universali ir jinai galioja visose Jungtinėse Amerikos valstijose. Tai yra, valstijos negali uždrausti aborto, nes tai nėra jų jurisdikcijos klausimas. Ir dabar aukščiausiasis teismas pasisakė priešingai, kad moters teisė darytis abortą nėra jokia teisė, tai yra kiekviena valstija šitą klausimą gali sureguliuoti savarankiškai. Na ir Misūrio valstija buvo pirmoji, kuri iš karto po keletos minučių abortus uždraudė, manoma, kad dar mažiausiai keliolika valstijų artimiausiu metu tai padarys.
Na ir čia keli labai svarbus dalykai. Pirmiausia, aišku, mes kalbam apie aborto teisę, kaip apie teisę, kuri kelia labai daug klausimų, nes čia susiduria ir moters teisė, ir jos vaisiaus teisė, ir čia tėvo dar galimybė tame dalyvauti, arba tokios galimybės nebuvimas visuomenės požiūris į tai. Mes turėjome Europoje labai daug skirtingų reguliavimų, kai buvo abortų draudimas, bet vėlgi abortų draudimai atneša kitus vaisius, kurie tikrai nėra geri, pavyzdžiui, nelegalius abortus, moteris žalojasi, atsiranda dar daugiau problemų, atsiranda tas vadinamas medicininis turizmas, kai moteris važiuoja į kitą šalis, kur abortai yra leidžiami, žodžiu, aibė problemų. Bet Jungtinėse Amerikos valstijose nuo šiol valstijos spręs, ar leisti moterim daryti abortus ar ne. Brazilas Viktoras Miuleris Ferreira atvyko į Hagą, į Niderlandus, tam, kad galėtų pradėti dirbti tarptautiniame baudžiamajame teisme. Jo pareigos buvo tiesiog praktikantas ir tokį leidimą dirbti jis jau iš teismo administracijos buvo gavęs. O iš tikrųjų, jo nepraleido pro sieną, nes paaiškėjo, kad tai nėra joks ponas Ferreira iš Brazilijos, o tai yra Sergejus Čerkasovas iš Rusijos, tai yra žvalgybos agentas, šnipas, kuris įdėjo labai daug pastangų, kad patektų į tarptautinį baudžiamąjį teismą. Na ir jisai buvo sulaikytas, aišku, jeigu jisai būtų pradėjęs tenai dirbti, teigiama, kad žala būtų labai didelė. Na, Rusijai tikrai vyksta daug įdomių ir svarbių dalykų tarptautinėme baudžiamajame teisme. Ir kai Rusijos aukščiausi vadovai sako, kad visai nerūpi jam jokie tribunolai, kaip yra tiriami karo nusikaltimai ir taip toliau, aišku, kad jie meluoja. Ir aš labai noriu iškelti klausimą. Jeigu mes matome, kad taip agentūra veikia Niderlanduose, tarptautinėse institucijose, kaip jūs manote, kiek Rusijos agentų yra Lietuvoje labai jautriose pozicijose, kur yra perdavinėjama informacija, kur yra veikiama prieš valstybę. Aš manau, kad tokių tikrai yra ne vienas ir juos reikėtų aiškintis. Na kągi, praėjo skirtas laikas, ačiū labai, kad pabuvote kartu. Kaip ir sakau, nežinau, kiek jūsų žiūrėjo, tai yra tokia šventinio savaitgalio laida, bet visi, kurie pažiūrėjo, tikiuosi, kad jums patiko. Kaip visada, prašau komentaro, paspauskite patinka. Jeigu neprenumeruojate, man labai svarbu, paspauskite subscribe. Kodėl turėčiau tavim tikėti? Na ir žinoma, ačiū visiems patronam. Tik jūsų dėka mes galime išlikti, galime kurti turinį ir čia, YouTube, ir jums Patreon paskyroje, taip kad jeigu kažkas nuspręs ateiti, pasižiūrėti, prisijungti, mes būsime dėkingi ir mes būsime laimingi. O dabar ačiū labai visiems ir iki.